Pamokos tema – Talio teorema – trikampio ir trapecijos vidurinės linijos. Šį kartą pašnekėsime apie vieną naudingą trikampio savybę – trikampio vidurinę liniją. Pradžiai susipažinkime su Talio teorema. Turime kampą. Jos spindulius kerta dvi lygiagrečios tiesės – BC ir MN. Talio teorema sako – jeigu dvi lygiagrečios tiesės kerta kampo